Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Rinkodaros guru. Sveiki žinių radio klausytojai, eteryje Giedrius Juozapavičius ir laida Rinkodaros guru. Šiandien studijoje turiu pašnekovą, svečią Gediminą Užkuraitį. Sveikas, Gediminai. Labas, labas. Gediminas atvyko iš Sintezės įmonės, partneris yra, prekinių ženklų strategijos ir vystymo ekspertas. Ir su Gediminu šiandien turėsim labai įdomų pašnekesį, toliau tęsim tą laidų grandinėlę, kai kalbam apie strategijų darymą, apie strategijų atskiras dalis. Čia prieš porą savaičių mes kaip tik kalbėjome, kaip ta strategija gimsta, kaip jinai susikabina su įmonės strategija, kad rinkodaros strategija nebūtų atsieta, kokie yra procesai, ką reikėtų padaryti, kad logiškai gražiai pereitum prie taktinių veiksmų plano, iš to gimtų vėlgi tam tikri veiksmai su biudžetavimui. Ir su Gediminu mes šiandien pasiėmėm tos strategijos grandinėlės vieną dalį ir mes pakalbėsim apie tokius dalykus kaip STP modelis, tai segmentavimą, targetinimą ir pozicionavimą, bei apie vertės kūrimą, kur, kada ir kaip jinai gimsta. Tai Gediminai, gal pirmiausiai pakalbėkim apie tą vadinamą, tarp marketingistų gerai žinomą STP, o tada jau kabinsimės į vertę. Tai įveskim tokį aiškumą, kuriam strategijos rengimo etape reikalingas tas segmentavimo, targetinimo ir pozicionavimo etapas. Pradžioj, prašom, strategija yra bendrai, taip, mes turim visokių pavadinimų tam, bet turi du etapus. Yra 50% strategijos, 50% gyvendimo ir priklausomai, kuriam etape esi, kitaip ta strategija formuluojasi. Tai kai tu esi strateginiame etape, kur tik sprendi, ką darysi ir koks tavo principas, reikia žiūrėti ko plačiau. Tai vat pirmieji du klausimai kiekvienos prekės ženklo strategijos yra A, kur mes esam, tai yra kaip įsivertinti savo prekės ženklo sveikatą, savo produkto, tai kaip žmonės mus mato, ir B yra kokios mūsų galimybės yra, tai kaip kas vyksta rinkoje, kas vyksta kokios tendencijos, kaip keičiasi vartotojų elgesys. Ir kas yra tie segmentai, su kuriais dirbam arba galėtume dirbti. Tai vat, tik tai matant tą patį plačiausią vaizdą, gali tada priimti kažkokius sprendimus. Tai vat, toj pačioj pradžioj paprastai vykdom tyrimus ir diskutuojam su vadovais, kurie segmentai, manom, turi daugiausiai potencialo, vertės augimui, yra pelningiausi, ką galima matyti iš skaičių, ir tada pasirinkti juos ir jo jau tada galima pereiti per pozicionavimą. Bet tai nėra, pozicionavimas nėra tik tai surišta su segmentais, tai surišta su labai daug dalykų. Gediminai, jeigu dar apie patį segmentavimą pradėjai kalbėti dabar, tavo šiandien dieną turimi klientai ir segmentai klientų. Čia tokia takoskyra įvesk, kurioje vietoj maišalinės būna ir kas yra svarbu tiem patiem verslininkam? Nu, tiesiog, kai darai tyrimus, tai turi kalbėtis su savo esamais klientais, ir turiu kalbėti su savo potencialiais klientais, ar tokia bendra rinka. Tiesiog segmentacijos yra labai neįskiriasi priklausomai nuo verslo tipo, tai yra dažnai, nežinau, B2C, matom kažkokią demografinę segmentaciją, kad, nežinau, ten jaunos šeimos, ar jauni žmonės, ar vyresni žmonės, ar kažkas, nu, tokie labai baziniai dalykai, paprasčiausia tokį tyrimą daryti. Plius jinai jungiamas su kažkokiu psichografiniu kampu, nežinau, aktyvus jaunimas, ar ten su pomėgiais kažkokiais tai. Jo, kad vis kažkokį kampą turėtume ir, nu, kad po to komunikacija galėtų su to kažkaip lengviau dirbti. Bet to pačiu yra ir situacinis segmentavimas, gali būti žmonės, kurie sprendžia šitą problemą, žmonės, kurie ieško kažko. Labai skiriasi, priklausomai nuo verslo, ar ne, B2B, turbūt nebedarysim jau demografinės segmentacijos. Jeigu esi startuolis, vėlgi ten dažnai yra, tu tiesiog žiūri į ten žmonės ar įmonės, kurie sprendžia ten vienokias ar kitokias problemas, kaip mes jos galime pasiekti. Tai labai priklauso nuo tos situacijos ir kiekviena, nėra teisingo atsakymo, kiekviena įmonė žiūrės pagal tai, kaip jų yra veiklos modelis, jie turi kažkokį savo įsivaizdavimą, kokie yra tie segmentai, bet kiekvieną kartą dirbdami mes
peržiūrim juos, išdiskutuojam, kodėl yra taip, kodėl mes taip grupuojam. Gal jeigu išanalizuojam šitų ten pirkėjų poreikius, galim jas kažkaip kitaip pergrupuoti, sujungti, atskirti ir taip toliau. Kaip paprastai tavo praktika rodo tų segmentų įmonėje, kiek yra logiška turėti svarbių arba išskirtinių, nes jų turbūt negali turėti 5, 10 ar 15, nes kitokio atveju vėl būsi visiems, o ne kažkam. Nu vėl, nėra teisingo atsakymo, B2B įmonė dažnai gali turėti daugiau skirtingų segmentų ir labai tiesiogiai jiems pardavinėti, labai priklauso nuo pardavimo, ar ne, jeigu tu esi masiškai komunikuojantis prekės ženklas, tau turbūt reikia turėti mažiau segmentų, nes, arba turėti kažkokį labai platų segmentą, nes tu bandai pasiekti visus su viena komunikacija, ar ne, arba labai išsirinkti kažką tiksliai, jeigu esi, nežinau, pagrindinė komunikuoja tik tai skaitmeniniais kanalais ir gali sau leisti visiškai kitaip targetinti skirtingas auditorijas, kitą, nutaikyti, nežinau, kas tas yra skirtingas auditorijas, tada gali daryti taip, gali savo tai leisti, bet tai priklauso nuo tai, kokiam versle esi. Bet iš principo, bet kokia atveju, tada turėtum pasižiūrėti pagal savo verslo specifiką ir tada daryti sprendimą, nebijant, kad tų segmentų tau tikslinių gali būti ne vienas ir ne du, o netgi daugiau. Taip. Tai ir nereiškia, kad mes jeigu priklausome, kaip mes žiūrime tos segmentus ir mūsų vertės pasiūlymo formulavimą. Jeigu mes žiūrim tai kaip tik tai komunikacijos problemos sprendimą, tai mums labai net nesvarbu, kiek mes jų išrinksime. Mes galime išrinkti kažką labai specifinę, tiesiog tai svarbu, kad galėtume tam kurti komunikaciją, kad kažkam būtume relevant ir kad kažkas aktualus, tikrai mūsų išgirstų ir aktualią žinutę išgirstų. Jo, ir nebūtų visiems, jeigu matom tai kaip problemą, kur sprendžiam jau kaip ir mūsų produktai ir kūrimas ir pardavimai turėtų keistis, tada vėlgi kažkaip labiau strategiškai turėtume žiūrėti ir tai daugiau labai paskaičiuoti, ar apsimoka tik tai šitam klientui kurti savo keisį šiek tiek produktą. Tu perėjai pats jau natūraliai į tą vadinamą targetinimą, tai yra pasirinkimą tikslinės auditorijos, taip? Tai vėlgi šiame etape, kiek tu tos segmentai ir tikslinės auditorijos, target grupai, kitaip vadinami tarp marketingistų, vėlgi, kaip juos, koks patarimas, kaip juos išsirinkti arba kaip tą targetinimą susidėlioti? Nu, viskas paprasčiausia, apskaitant to galima uždėti skaičių, tai yra paprastai trys skaičiai, tai yra dydis, vertė, potencialas. Jeigu jas galim paskaičiuoti, jeigu negalim paskaičiuoti, arba kažką galim paskaičiuoti, o kažkas yra maždaug, mums reikia pakalbėti su pirkėjais, kiek mes manom, kad su pardavėjais, kiek mes manom, kad kažkas turi potencialą ar neturi potencialą, tai tu viskas sudedi. Taip, strategijos kūrimas laikai yra tas jungimas informacijos ir statistikos, kurią turime ir galime išreikšti skaičius ir visi tie data pointai, kurie yra žmonių galvose, kiekvienas vadovas turi 100 skirtingų datos šaltinių, kuriuos jis gauna iš pasaulio. Nebūtinai oficialus, taip. Taip, ir kuriuos vis tik visi, jeigu susirenkam į vieną kambarį ir sudėm lentos, tai galim surasti kažkokią logiką ir jis bus tiek pat teisinga ir tiek pat remsis realių pasaulių, nes jie žmonės su to dirba. Ir target grupai turbūt reikalingi tada, kai jau tu iš tiesų tikslingai dėliojasi pačią komunikaciją. Tai ką tiksliai nusitaikai ir kam tada, kaip pasminėjai, ar per skaitmeninę erdvę, ar per kitus media kanalus, tu jau siunti konkrečias žinias. Taip, tai viena iš problemų, ką sprendžia target grupai, tai yra išsirinkti, kam komunikuoti, kur ir ką. Bet vėlgi, tau target grupai tie patys reikalingi ir jie daugiausiai vertės yra, kai įmonė per skirtingus departamentus gali sujungti tą pačią logiką. Ir ne, kaip prekės ženklas veikia kaip pagrindinė įmonės idėja, kad mes įsivardinam savo tą patį klientą ir dėl jo sutinka apibūdinimai ir pardavimai, ir produktai, ir rinkodara. Ir tada tai reiškia, kad ką mes komunikuojam yra tai, ką produktistai kūrė ir tai, ką pardavėjai taip pat ginčia. Nu, tai yra tas tarpdisciplininis sprendimas, bent jau mums atrodo labiau įdomus, ar tom strategijom, kurias mes kuriam, bet jo, taip standartiškai tai yra rinkodaroj neįmanoma, bet to neįmanoma neišsirinkus savo target grupo, kurti kažkokį sprendimą labai sunku. Gerai, šokam į pozicionavimą. Tai pozicionavimo žinutė, vėlgi, kaip sakoma, yra target grupui, kad tu pasakytum, kuo tavo prekinė ženklai skiriasi nuo konkurentų, kad taip labai grubėja, ne, sudėliojus. Kaip jūsų įmonė pozicionavimą supranta ir kaip tas pozicionavimas gimsta įmonėj?
Nu, pozicionavimas gimsta kaip, kaip paskutinis to, to plačio strategijos etapo elementas. Tai yra, kai mes sujungiam tai, kokie yra mūsų įmonės tikslai, tai kokius segmentus norim atstovauti ir su kuriais dirbti, tai kaip matom savo stiprybės ar savo silpnasias pusės ir kaip jas norim išspręsti. Tai galiausiai pozicionavimas yra atsakymas į, tas, į tą visą vienas principas, kuris visą tai jungia. Man tai yra panašiau pagrindinė kompanijos idėja. Tai yra mūsų verslo strategijos vienas principas konceptualizuotas išaiškinimas, kuris padeda visiems įmonėje ir suprasti ir partneriams komunikuoti. Tai. Bet ir vėlgi, tai taip, techniškai pozicionavimas to standartinio atveju yra mūsų pozicionavimas atžvilgių kitų. Ne? Bet vienas ar kito kliento tipo suponuoja, kiek mums svarbu skirtis. Jeigu tu esi tradicinis B2C ženklas, tau yra svarbiau. Nu, tokia industrija, kur niekas nesikeičia, mes visi konkuruojam, sakykime, lentynos produktui. Tai tau čia labai svarbu išsiskirti. Nes žmogus ateina ir renkasi tarp 5 šampūnų tave vieną ir tada labai svarbu. Jeigu tu esi, pavyzdžiui, startuolis, tu pirmame etape nesi niekieno konkurentas, tau nereikia diferencijuotis, tau reikia įrodyti kažkam savo vertę. Tada mes labiau naudojam tą logiką vertės pasiūlymą, ar visą laiką reikia koncentruotis į sugebėjimą iškomunikuoti savo inovaciją, savo vertę, nepriklausomai nuo to, kur esi, kartais tu kuri visiškai savo kategoriją iš naujo. Vėlgi, tada pasiemi, jeigu dirbi su kažkokio holdingo ar kompanijų grupė, jinai neturi vieno kliento, neturi vieno taikinį, tiesiog mums reikia sukurti kažkokį bendrą brendo viziją, kuri jungtų skirtingus verslus ir įtikintų žmonės, kad mes tam pačiam laive plaukiam. Jeigu esi B2B, vėlgi, pozicionavimas yra toks, turi kelių lygių, tada jis turi jau tikslesnės versijas kiekvienai klientų grupiai, nes dažnai pardavimai tada vyksta labiau tiesiogiai, reiškia, kad tu daug geriau gali taikliau pritaikyti argumentus kiekvienai grupiai, nes kažkas gyvai pardavinės ar prezentuos, ar turėsim ten labai specifinę medžiagą kiekvienai grupiai klientų ir website ir toliau. Tai ką tu sakai, iš principo taikyti kažkokią vieną geležinę taisyklę, kad pozicionuotis ten pagal tą arba tą konkrečiai, negalima, reikia žiūrėti pagal tavo verslo specifiką, pagal tą pačią konkurencinę aplinką ir tada iš principo pasirinkti, pagal ką pozicionuotis, ar ten pagal konkurentą, ar pagal laiką, ar pagal, nežinau, kaip sakai, prekės išskirtinumą, unikalumą, ar kažkokią tai ten kuriamą vertę. Nu taip, tai čia yra ta visą laikę marketingo problema, kurios dar niekas neišsprendė, yra mūsų kalbos problema. Mes neturim sutarę dėl visos terminologijos, tai nėra labai moksliškas rytis, tai yra pozicionavimas reiškia milijoną dalykų visiems, tai yra po pozicionavimui. Kas svarbiausia yra pereiti nuo tos terminologinės kalbos ar kažkokių modelių ir žiūrėti pirmąjį sprendimą. Tai sprendimas yra, kad kiekvienas prekės ženklas jungia keturis pusės, ar ne, tai kalbėjome tai, kad strategija yra strateginė dalis, tai yra, kai mes dainam nuo plačiausių vaizdų iki pozicionavimo, kai vieną principą, ir tada yra gyvendimo dalis, kaip mes jį išplečiam per skirtingas įmonės vertės kūrimo dalis, departamentus, ar tai yra pardavimai, produktų kūrimas, rinkodara, taip toliau. Tai turim tokį grafiką, ar ne, tai reiktų dar padalinti dvi dalis. Tai pozicionavimas jungia du dalykus, tai yra viena, kas mes esame kaip įmonė, kaip grupė žmonių ir tai dažnai ne tik yra mūsų vertė klientui, tai yra ir kaip įmonė nori pritraukti darbuotojų. Tai netgi pagal savo vertybės įmonės, taip, pagal taip, softinės. Taip, va, dėl to, žinai, daug įmonių turi šitą viziją, misiją, ten kažkokios vertybės, kas yra vat, irgi organizacinis brandas, tai yra brandas įmonės, kuris nėra tik tai fokusuotis į klientą, bet fokusuotis, kodėl mes kažką darom, kodėl mes esam kaip žmonių grupė, kartu kaip mes pritraukiam daugiau žmonių prie mūsų prisidėti. Ir tada antra dalis yra, ką mes siūlome, tai kas mes esame, ką mes siūlome. Pagal produktą ir vertę. Taip, tai ką mes siūlome, dažnai yra jau to pozicionavimas, diferencijuota versija, tai nebūtinai sako, kas mes esame, bet tai jau yra, kaip mes targetiname konkretų klientą. Ir iš gyvenimo pusės, ar ne, tai jeigu mes norime keisti savo produkto komunikaciją, tai mes žiūrime, kaip mes tą pasakojame, ne? Ką mes siūlome, kaip mes tą pristatome, kokiams grupėms, koks mūsų tonas, kanalai, brandingas, komunikacijos sprendimai.
jeigu norime keisti savo įmonės iš esmės įvaizdį, tai turime jau galvoti apie nebe tik komunikaciją, bet kaip mes tai rodome realiai, realiai savo veiksmais, realiai savo produkto keitimu, patirtimi. Taip. Taigi niekas fundamentaliai nepakeis savo įmonės įvaizdžio tik komunikaciją. Negalim pagalvoti apie kažkokį. Žmonės, jeigu pasversi komunikaciją ir realius veiksmus, žmonės laiką tikės to veiksmais. Galim pažiūrėti kokį didelį brandą, koks nors ten Grigėjo, daug metų komunikuoja apie ekologiją ir taip toliau, ir tada ten savo veiksmai. Tai nelaimė ir realiai pamatai, kaip taip, realiai. Taip, ir tai, kai, kuo mes tikim įmonės veiksmais. Tai reiškia, yra tas toks tas lygis, kur negalėjau iškomunikuoti savęs, kad kažką pakeisime. Gediminai, laikas tiksi tiesiog apie pozicionavimą dar vieną sakinį. Ar yra dar ta taisyklė, kad pozicionavimą reikia sudėti vieną sakinį, kas buvo ypač anksčiau aktualu ir prie ko na daugumą rinkodaristo eidavo? Aš tikiu, nežinau, ar tai pozicionavimas ir vertės pasiūlymas turi būti vienas žodis, viena savybė. Netgi ne vienas sakinys. Taip, visi geriausi brendai, kuriuos mes sukūrėm, jos gali neilinti, susiaurinti vieno žodžio. Aišku, kad aplinkiuos yra, jie dažniausiai yra pateikiami sakinyje, bet visa esmė yra vienas žodis. Tai yra, nes kai žmonės pasakoja, žinai, tu paklausi žmogus, aš dirbu ten, o kas jūs esat, tai turi būti viena savybė, kurią man paprasta papasakoti ir dažnai. Ir kurie skleidžia iš principo ir filosofiją, ir ideologiją, ir vertę, kurią kuria. Taip, labai geras pavyzdys klientas, su kuriuo mes pradėjom dirbti prieš porą metų Šiaulių bankas. Šiaulių bankas buvo senai toks senas, tradicinis brandas, niekas negalvoja, kad gali būti labai fainas, jaunatviškas bankas. Ir tada su po ilgų strateginių darbų su jais išėjom su vienu žodžiu arčiau. Ir viską, arčiau viską pasako. Ir tai, kad jie yra arčiau žmogaus, arčiau vietinių problemų, arčiau tavęs, nes turi didžiausią tinklą Lietuvoje, arčiau tavo poreikį, nes gali pritaikyti paslaugas. Gediminai, stabdau, nes aš tikrai tikiu, kad apie tai galėtum kalbėti dar labai daug. Šokim dabar į vertės kūrimą, nes tos mūsų laidos liko nebe tiek ir daug. Tai gal pradėkim nuo to. Vertės kūrimo kryptis ir vertė vartotojų. Ar čia yra tas pats ar ne? Nes ta teorija sako, kad tos vertės kūrimo kryptis ten yra kelios. Tu gali save kaip naudos arba tenais veiklos efektyvumo kažkoks tai lyderis, inovacijų lyderis arba ten to client serviso arba artumo ties vartotojų. Ar mes kalbam apie tą patį, kai kalbam apie vertę klientui? Nežinau, mes taip paprastai nežiūrim per to, kad vertės teritorijas gali būti tik šios trys, ten servisas, kaina ir inovacijos. Produktas. Mm. Tai yra gal taip labai standartinės dideliose industrijose, gal tai dažniausiai yra, paimtum, telko, iš ko tas modelis ateina, tai turbūt galbūt ten yra, jeigu pažiūrėtum telko brandus, turbūt taip ir susidėlioja, bet to pačiu, jeigu žiūri ten tarptinė perspektyva, tikrai telko atsiranda visiškai kitokių brandų, kurie visiškai sulaužo kategorijos taisyklės. Tai ne, vertės teritorijos gali būti ir mažiau praktiškas, labiau emocinės, priklausomai nuo brandų, jeigu jis labai lifestyle, tai tu tikrai nesi arba produktas, arba servisas, arba kaina. Jeigu tu esi labai B2B, gal jo, tu labiau tose racionaliose kategorijose atsirandi. Bet vertės teritorijos, tai aš tikiu labai konceptualumu, tai kad tu su vertės pasiūlymu gali pakeisti visiškai, kaip žmonės supranta tą kategoriją ir tavo verslą, tai nebūtinai, kad tu vat, iš karto sudidi savai kažkokią dėžutę, tai tų sprendimų visą laiką yra daugiau, negu mes įsivaizduojam. Tai gerai, tai kas yra vertės pasiūlymas klientui, prekinių ženklų? Įmonės vertės pasiūlymas yra pagrindinės idėjos kondensatas. Tai yra, kad mes paėmam įmonės verslo strategiją ir jinai dažnai yra kompleksiška ir sunkiai suprantama ir tai kažkoks vadybos sluoksnis gali dėl jo sutarti. Bet tai jeigu tik jie tą supranta, jie negali to paskleisti visiems kitiems žmonėms. Tai jeigu mes atrandam vieną principą, kad mes nesame ten mažmeninis bankas su plačiu skyrių tinklu, kuris konkuruoja kliento patirtimi ir paslaugos kokybė ir prieinamais kanalais, mes atrandam vieną vertės pasiūlymą, tai yra arčiau jūsų. Ir kiekvienas žmogus tai jau tos įmonės gali suprasti ir galim jiems papasakyti. Bet čia yra, sakykime, Šiaulių banko atveju, arčiau jūsų, čia yra ta pagrindinė vertė, kurią brandas komunikuoja savo klientui, taip? Taip, tai pagrindinis vertės pasiūlymo principas. Ir jis aišku, kiek skirtingai, nuo kur mes jį komunikuosim, jis turės kitokią formą. Ir, ne, tai turbūt akcininkų, kokiam pranešime jį visai kitaip įvardins. Ar ne, tas kompleksiškiau, sudėtingesniais žodžiais, jeigu kiekvienoje reklamoje galim šiek tiek kitaip pateikti. Bet pati esmė visą laiką per ilgą laiką turi išlikti tą patį. Tai, yra tai jeigu dar supaprastinti sakyti, tas vertės pasiūlymas gali būti, tai ir mažiausia kaina,
kažkokiam brendui, jeigu tai yra ekonominis, sakykim, taip, gali būti ten na, nerealūs pojūčiai arba įspūdžiai, tavo laiko taupimas, arba dar kažkokia apčiuopiama nauda, kurią klientas pajaučia naudodamasis tuo brendu. Taip. Kaip procesiškai, labai nesipliečiant, gimsta tas vertės pasiūlymas, jeigu tu taip labai, va, taip labai šabloniškai, kaip iš kur jis ištraukiamas, kad nugultų į tą vieną žodį arba vieną sakinį, kaip tu sakei? Iš ilgo ir sunkaus galvojimo. Reikia tiesiog žiūrėti iš visų kampų mes. Labai įdomiamis skirtingomis mokslėmis to formomis. Ir lingvistikos mokslai, kurie kalba apie tai, kaip mes reikšmę konstruojame ir semiotika yra tokie sociologiniai, politologiniai kampai kaip framingas, kaip mes galim vieną ar kitą socialinį reikšnį vienaip ar kitaip pavadinti ir tada jis keičia tai, kaip žmonės jį mato. Tai tiesiog vis laiką turi žiūrėti iš skirtingų perspektyvų ir tiesiog klausti visokių klausimų. Tai pagrindinis toks pritimas yra, pavyzdžiui, kad žiūrime tris dimensijas. Tai yra kategorija, vartotojas ir produktas. Ir kategorijos klausimas mums yra, su kuo konkuruojame. Ar ne, jeigu klausime, ir tai gali būti milijonas atsakymų. Mes galim konkuruoti su savo tradiciniais konkurentais ir tada sakai, okay, bet su kuo dar galim mes konkuruoti. Gal atsiranda visiškai naujas kažkoks kampas, kurį galėtume. Pirkėja, žinai, ką mes esame, tai jeigu užsirašome savo dabartinį pirkėją ir tada esam priversti galvoti dar 9 variantus, kas iš to gimsta, gal mes esame konkrečiai pirkėjai grupiai, kurią naujai vardinome kitaip negu kiti rinkoje. Ką mes sprendžiame, gal mes sprendžiame laiko problemą, gal mes sprendžiame patogumo problemą, gal mes sprendžiame artumo problemą, tai skirtingos socialinės, praktinės, emocinės naudos, tai kai tu žiūri iš visų tų kampų, galiausiai atsiranda kažkas, kas iškyla kaip tas principas, kuris pradeda jungti jau skirtingas sritis. Matai, kad šitas pardavimas įsigyvendintų taip, o sesarės įgyvendintų taip, o kitur įsigyvendintų taip. Tai mes tiesiog ieškom, kol surandom vieną principą, kuris A, jungtų tą įmonę strategiją, B, jungtų vertę vartotojui ir C, žiūrėtume jo įgyvendimu, kaip jis gali tvariai skirtingos įmonės departamentuose atsirasti ir taip gyventi kaip brandas. Gediminai, ačiū tau labai šiandien, kad dalinaisi su žinių radio klausytojais, kas yra tas segmentavimas, targetimas, pozicionavimas, apie tai, kaip gimsta vertės pasiūlymas. Laiko, kaip visada, buvo per mažai, bet aš tikiuosi, kad mes dar susitiksim ir apie tai pakalbėsim. Mėly žinių radio klausytojai, ačiū už dėmesį tiems, kas norės paklausyti mūsų laidą. Yra žinių radio archyve, o šį kartą sakau viso geriausio. Rinkodaros guru.